Labas vakaras, Marijampolės televizijos eteryje laikas žinioms. Ketvirtadienio naujienos trumpai. Šunskuose baigiama fazanino statyba. Marijampolėje gyventojų pageidavimų rengiama moderni sporto aikštelė. Tauro apygardos partizanų ir tremties muziejuje nauja ekspozicija. Draugystės bibliotekoje marijampoliečiai mokysis turkų kalbos. Šunskų gyventojai ir miestelių svečiai turės naują pramogą – baigiamas statyti fazanynas. Jame edukaciniais tikslais bus įkurdinti ne tik miestelių herbe įamžinti fazanai, bet ir kiti retesni paukščiai. Sovietmečiu netoli Šunskų veikė fazanynas, kuriame išauginti paukščiai būdavo paleidžiami į mišką, kad juos galėtų sumedžioti čia pramogauti atvykę valdžios vyrai. Lietuvai atkūrus nepriklausomybę šis verslas sunyko. Tačiau fazanai, kaip Šunskų simbolis, liko miestelio herbe. Originalių idėjų nestokojantis Šunskų seniūnas Rimantas Lekeckas prieš keletą metų nusprendė atgaivinti fazanų auginimą. Tiesa, kol kas tik edukaciniais tikslais. Parengus projektą ir gavus finansavimą, miestelio centre baigiamas kurti nedidelis fazanynas, kuriame lankytojai galės pamatyti, kaip atrodo fazanai ir kiti retesni paukščiai. Šunskų herbe fazanai, tai tokia mintis ir kilo, kad kažkaip tai pagerbti tą paukštį, tuo labiau, kad buvęs fazanynas, buvęs medžioklės ūkis, kuris augino medžiotojam fazanu, tai mūsų mintis tokia viskai kuklesnė, čia edukaciniai programai, daugiau gal mokyklom, gal vaikam, gal šiaip žmonėm besidomėčiam paukščiais. O į ką tai pavirs toliau, tai reikia žiūrėti, bandyti per VVG projektus, gal kažkas tai surutotų į mažiuką verslą bendruomenėje. Mes bendruomenė te pasitarė, gal bandysim tuos medžioklinius, paskui gal ir veisti ir augyti, tai reikia jau biskį didesnių investicijų. Šiam projektui gyvendinti Žemės ūkio ministerija skyrė 5000 eurų, dar beveik 3000 pridėjo savivaldybės administracija. Pirmajame pastato aukšte bus įkurti fazanai, juos augintojai dovanoja jau dabar. Čia bus galima grožėtis ir šviesios atminties mero Vidmanto Brazio augintais fazanais, kuriuos padovanojo jo žmona. Nepaslaptis, kad dažnas šunskietis augina paukščius. Yra ir veisė, ir dabar dar veisė medžioklinius ir kitas rūšis, tai tie žmonės prižadėja padovanot. Pirmus paukščius jau parvežė iš mūsų gerbiamų merų, kur turėjau fazanus, tai 7 paukščiai jau yra pas mus, tai jie čia ras vietą. Kita draugystė tokia įdomi užsimesgi su Grūto parku, su Malinausku. Jis ten jų yra prisidauginęs ir tikrai sakė, padėsiu su įvairiom rūšim. Taip pat kiti žmonės, bendruomenės nariai, net ne bendruomenės nariai. Aš tikiuosi, kad aš surinksim. Bent Lietuvoje gyvenančias rūšis, tai būtų apie 14 rūšių fazanų, kurie gyvena ir žiemos sąlygom gyvena. Paruoštas antras aukštas narvai, kuriuose bus galima laikyti ir pelėdas. Ir jau dabar turiu net ir kur vanagą žada atiduoti su visais reikiamais dokumentais, kad galima įlaikyti nelaisvėje. Tai aš įsivaizduoju, kad čia plėčiasi, kažkaip dar nepadarė, o jau ratas norinčių padėti plėčiasi. Planuojama, jog Liepos pradžioje fazanynas atvers duris lankytojams. Marijampoliečiams pageidaujant draugystės gyvenamajame rajone rengiama moderni sporto aikštelė. Joje bus galima ne tik žaisti krepšinį ir kitus komandinius žaidimus, bet ir daryti mankštas, organizuoti sveikatinimo renginius. Draugystės gyvenamajame rajone Kauno gatvėje rengiama moderni krepšinio aikštelė. Tikimasi, kad ji taps ne tik vaikų ir jaunimo, bet ir vyresnių žmonių traukos objektų. Aikštelė rekonstruojama vietos gyventojų pageidavimu. Į mane kreipėsi buvę aktyvus krepšininkai, personalus krepšininkai, baigę sportininko karjerą ir kurie suinteresuoti Marijampolės krepšinio plėtra, kad kuo daugiau jaunimo, kad ir vyresnio amžiaus žmonių galėtų užsimti šiuo ir kitais žaidimais. Ir pasiūlė štai šitą
senas sovietiniais metais statyta aikštelė, krepšinio aikštelė, žaidimo aikštelė, ją renovuoti. Iš pradžių buvo gyventojų pasipriešinimas, na kaip čia mums po langais bupsės, bet jaunuolio atkaklumas, jie ėjo per namus, per butus, įtikino, kad tai jų vaikams, jų naudai. Susitarimas pasiektas, sutikimai visų namų yra ir štai pradėjom tą idėją materializuoti ir čia bus puiki, turbūt geriausia krepšinio aikštelė mūsų mieste. Aikštelės įrengimas savivaldybės biudžetui kainuos apie 45 tūkstančius eurų. Kol kas aikštelė dar tik išasfaltuota. Netrukus bus paklota sportinė danga, įrengtas apšvietimas, pastatyti suoliukai. Aikštelė bus aptverta. Vienas iš šios aikštelės atgaivinimo iniciatorių įsitikinęs, kad čia bus puiki vieta aktyviam laisvalaikiui. Ir vaikų, ir vyresnių žmonių tikrai yra labai daug. Čia didžiausias nuopelnas tai treneriui Žilvinui Kuklieriui, kuris ėjo per namus, ieškojo sprendimų, nes šita aikštelė jisai užaugęs yra joje. Ir jau jos danga buvo labai nesaugi vaikam. Trenerio Žilvino mintis tokia, kad savo pavyzdžių mes galim parodyti, jeigu mes aktyviai to aikštelį būsim ir trauksim tuos vaikus ir jie gali sekti pavyzdžių tie vaikai. Ir eiti rinktis ir... Jo mintis yra tokia surengti daug varžybų, yra 3-3 visokių vaikam, kad jie tobulėtų ir kad jie kuo mažiau būtų namuose su kompiuteriais. Yra Marijampolėje daug aktyvių jaunų trenerių, kurie pasiruošė padėti, o mes tą temą apkalbėję, apklausinėję ir sakė, tikrai be jokių užmokesčių, be nieko tikrai galės pravest ne tik at moterim, bet ir vyresnio amžiaus žmonėm ritminės treniruotės ir mankštas ryte, pavyzdžiui, kurie susitars 9 valandą. Gal net bus grupiai kažkokie Facebook'e, kad visi, arba visi žinos, šiaip vietiniai bendruomeniai tikrai žinos, kad tai vyksta ir tikimės, kad pritrauksim daug žmonių. Sporto skyriaus vedėjas teigia, kad marijampoliečiai sportiški žmonės ir mieste esančios sporto aikštelės populiarios. Todėl ieškoma galimybių ne tik įrengti naujas, bet ir atnaujinti jau esamas. Na, iš pirmųjų tai buvo prie šaltinio mokyklos čia įrengta dar prieš kokius 8 gal metus ar 10 metų ta graži danga veikianti ir pušiai dienai. Paskui buvo ir Vytenio gatvė aikštelės naujus ir montuotos tas. Ta mintis tokia yra, kad nerengt naujų renovuoti senas, kur jau yra suformuoti plotai, suformuoti traukos centrai. Vakar ir šiandien dar buvo toks pasivažinėjimas, pasivaikščiojimas po Pašižuvio parką, kur numatyta ten ir renovuoti teniso aikšteles įrengiant su gera danga, taip pat įrengt badmintono aikšteles, taip pat disko golfo tokia nauja aikštelė, futbolio golfo tokia aikštelė, kur Marijampolėj dar jų nėra, bet tai ir, kad būtų gyventojai galėtų praleisti laisvalaikį ir tos kai kurios aikštelės ne tik tai vasaros sezonu, bet jos galima naudoti visus metus. Aikštelė Kauno gatvėje bus atidaryta Liepos pradžioje. Suvalkiečių draugija Suvalkija Tauro apygardos partizanų ir tremties muziejuje parengė ekspoziciją Molotovo-Ribentropo paktas ir Lietuva. Joje pasakojama apie lietuvių tremtinius iš Suvalkų krašto. Nacistinės Vokietijos ir Sovietų Sąjungos nepuolimo sutartis, dar vadinama Molotovo-Ribentropo paktu, buvo pasirašyta Maskvoje 1939 m. rugpjūčio 23 dieną. Taip pat buvo pasirašyti ir slapti vidurio bei rytų Europos padalijimo protokolai. Molotovo-Ribentropo paktas padalino Europą į dvi zonas. Prieš tai Lietuvai priklausiusi dalis, Suvalkų kraštas, kurį buvo okupavusi Lenkija, atiteko Reichui. Likusi Lietuva buvo paukota Sovietų Sąjungai. Vokietijos ir Sovietų Sąjungos susitarimai nulėmė 1940 metais prasidėjusią Lietuvos okupaciją ir represijas. O pirmaisiais politiniais tremtiniais tapo Suvalkų krašte gyvenę lietuviai. Suvalkų krašto žmonių kančių keliai prasidėjo Vokietijai ir Sovietų Sąjungai 1941 m. sausio 10 dieną pasirašius gyventojų mainų susitarimą. Apie tai, kas ir kaip nulėmė šio krašto žmonių likimus, pasakoja dar gyvi šių įvykių liudininkai, kuriuos į draugiją Suvalkyje prieš 23 metus subūrė Birutė Kižienė ir jos Tauro apygardos partizanų ir tremties muziejuje surinkta ekspozicija. Iš Suvalkų krašto žmonės kėlė į Sūduvą, tik tai pasienio zonoje jų neapgyvendino į Sūduvą. Ir po to, kai iš Sūduvos lietuvius iškėlė 42, kai prasidėjo planas Ost į Vilniaus krašto Lenkų ūkius,
Po to mes, pasitraukus Reicho kariuomeniai, grįžome apie 50% grįžome, bet kadangi perkelimo metu netekome Lenkijos pilietybės ir automatiškai tapome Lietuvos TSR piliečiais, tai Lenkai mus net grįžusius į savo namus neregistravo ir mes ten gyvenom kaip nelegalai. O už tai, kad vokiečiai perkėlė mus į Vilniaus kraštą ir išvarė Lenkus, kuriuos saugusius vyrus vežė į Vokietiją, o Alytoje buvo specialiai koncentracijos stovykla šeimoms. Ir tada, kai prasidėjo antroji sovietinė okupacija, visi krajovcai, jiem buvo dovanojo atseit tarybų valdžia, bet per Sibirą jį turi praeiti, tai jie traukėsi į Lenkijos teritoriją. Kai mes sugrįžom į savo kraštą, pabėgo nuo sovietinės okupacijos krajovcai ir ten mus terorizavo. Ir tokias buvo teroras, kad jau nebe mus šaudė, bet šaudė tuos Lenkus arba tuos žmonės, kurie Lenkijoje buvo, kurie priimdavo mus prisiglausti. Ir tai buvom priversti grįžti, pasakė Lenkijos valdžia, grįžtate, nesvajokite, kad vėl Lietuva bus iki Augustavo kanalų, grįžkite į Lietuvą. Kai grįžome į Lietuvą, antroji sovietinė okupacija neturėjo mus kur padėti. Ir tada pasakė, apsigyvenkite tuose vietuose, kur jūs atkėlė 41 metais. Tai yra kokius vokiečių ūkius ir namus jums davė. Iš savo namų prievartą išvaryti, žmonės liko be vietos, be pilietybės, be teisių, sugriautais gyvenimais ir suluošintais likimais. Kada atkurta buvo Lietuvos nepriklausomybė, ir pagal tą situaciją tikslinga buvo, kad tikrasis lietuvis buvo tas, kuris turėjo Lietuvos pilietybę iki 1940 metų Birželio 16. O kadangi mus atkėlė 41 ir mes tos Lietuvos tautybės pilietybės neturėjom, tai mes patekom už visų restitucinių ir kompensacinių įstatymų ribos. Ir tada mes įkūrėme draugiją. Ir iš draugijos. Čia, aš sakau, Marijampolė protingų žmonių miestas. Todėl, kad Marijampolės, Vilkaviškio ir Kauno į šitą pusę žmonės mes susirinkome 1994 metais ir įsteigėme, įkūrėme draugiją. Draugija su Valkija išaugo į asociaciją ir šiuo metu vienyje per 1500 žmonių. Jos centras yra Marijampolėje. Draugija užsibrėžusi tikslą padėti dar gyviems šias represijas ir tremti patyrusiems žmonėms, įamžinti jų atminimą ir kuo plačiau papasakoti mažai kam vis dar žinomą istoriją, prasidėjusią 1939 metais ir vis dar besitęsiančią iki šių dienų. Draugystės bibliotekoje iš Turkijos atvykęs savanoris Jokan Kaim susipažįsta su Lietuvos kultūra, bibliotekininkyste ir siekia, kad marijampoliečiai kuo daugiau sužinotų apie Turkiją. Jaunuolis ne tik mokosi lietuvių kalbos, bet ir sutiko mūsų miesto gyventojus pamokyti kalbėti turkiškai. Draugystės bibliotekoje savanoriaujantis 23 metų jaunuolis iš Ankaros yra baigęs tarptautinius santykius. Čia atvyko pagal tarptautinį bendradarbiavimo projektą, kurio vienas iš partnerių Marijampolės Petro Kriaučiūno biblioteka. Jokan turėjo galimybę rinktis iš kelių šalių, į kurias vykti, bet pasirinko Lietuvą, Marijampolę. Savo veiklą Marijampolėje jis įvardyja kaip studijų tąsą. Be kitų įvairių čia vykdomų veiklų, Jokan draugė su bibliotekos darbuotoja Jeva Gvazdaityte vaikams rengė žaidimus, spektakliukus trimis kalbomis – lietuvių, turkų, anglų. Čia užsukę anglų kalbos vasaros mokyklėlės vaikučiai tadien stebėjo jų sukurtą vaidinimą su lėlėmis, pasakojantį apie vieną dieną bibliotekoje. Jūs žiūrėjot spektakliuką tik. Ar patiko? Labai. Ar supratot apie ką? Nelabai, bet kad jie daug ką įdomu šiai buvo. Nesupratau, bet kažkas ten buvo įdomu labai. Nebūtina tobulai suprasti kalbą, kad užsimegstų gražus ryšys tarp vaikų ir šių jaunų žmonių. Mažieji marijampoliečiai džiaugiasi girdėdami, kaip Jokan kalba lietuviškai ir patys mėgino kai ką ištarti turkų kalbą. Visi vaikai pasakysit, kaip atsisveikina turkai? Galiai, galiai.
Jokan Kaim pasakoja, kad tai pirmas kartas, kai jis vyksta į užsienį savo noriavimo tikslais. Norėjo ne tik susipažinti su šiuo tolimu kraštu, jo kultūra, bet ir lietuviams daugiau papasakoti apie Turkiją, jos istoriją, kultūrą. Dar vienas iš tikslų, kurį užsibrėžęs Jokan, pramokti kalbėti lietuviškai, o lietuvius pamokyti kalbėti turkiškai. Vaikinui jau neblogai sekasi suprasti ir šiek tiek kalbėti lietuviškai. O nuo birželio pabaigos šioje bibliotekoje jis nusprendė organizuoti marijampoliečiams nemokamus turkų kalbos kursus. Mes labai džiaugiamės, kadangi birželio 29 įvyks pirmas turkų kalbos susitikimas. Ir toliau susitikimai kalbų pamokos vyks kiekvieną savaitę, kviečiame visus prisijungti, pamokos bus nemokamos ir vyks 4 valandą. Ar tai vaikam ar suaugusiem tos pamokėlės bus? Įvairaus amžiaus žmonėm, kurie nori išmokti turkų kalbą nuo pačių pradmenų. Prasidėję birželio pabaigoje, turkų kalbos užsiėmimai bus rengiami kiekvieną Liepos antradienį, o Marijampolėje Jokan savo savanorišką misiją vykdys dar 5 mėnesius. Štai tiek informacijos ketvirtadienio žiniose. Visiems linkiu gražaus vakaro, iki rytojaus. Wow! Pildom norus! Mezon interneto planams iki 50% nuolaida. Spartus, modernus, greitai diegiamas. Užteks viskam. Sutartis sudaroma 2 metams. SIM kortelė 1 euras. Internetą užsisakyk mezon.lt. Informacija apie orus Marijampolėje. Ši naktis bus giedra, be kritulių. Pūs vakarų vėjas, jo greitis 2 metrai per sekundę. Naktį termometras rodys 11 laipsnių šilumos. Rytoj diena bus debesuota, numatomas nedidelis lietus. Vėjas pietų 2 metrų per sekundę. Dienos temperatūra 21 laipsnių šilumos.